Labas vakaras. Kviečiame kartu apžvelgti antradienio naujienas Initeatrija žinios. Taigi pirmiausia trumpai apie tai, ką matysime šiandien. Kaip numojantis būstą neužkipti ant sukčių kabliuko? Kas šokiravo be įspėjimo Pravieniškėse apsilankiusius Seimo kontrolierius? Ir ką apie šią įstaigą pasakoja patys nuteistieji? Tariama naujų būstų nuoma užsiima ir sukčiai, todėl artėjant rudeniui studentai raginami neužkipti ant jų kabliuko. Policijos statistika rodo, kad lengvatikių vis pasitaiko. Kauno pareigūnams pernai pavyko sučiupti net keletą tokių apsimetėlių būstų nuomotojų. Kaunas universitetinis miestas, o tai reiškia, kad artėjant naujiesiems mokslo metams daug studentų ieško, kur išsinuomoti būstą. To suskumba pasinaudoti ir sukčiai, kurių išradingumų ribų nėra. Todėl būtina labai atidžiai vertinti visus nekilnojamo turto nuomos pasiūlymus, o radus tinkamą į kelis kart nuodugniai patikrinti. Patys nesusidūrėm, bet esam girdėję ir iš kolegų, ir iš konkurentų, kad yra buvo tokių variantų, kad žmonės nukenčia, po to kreipiasi į mus ir jau tada prašo, kada nusivyla, tada prašo padėti susirasti tą turtą. Praėjusiais metais Kauno pareigūnai dėl sukčiavimų, kai apgaunami asmenys ketinę išsinuomoti būstą, pradėjo 11 iki teisminių tyrimų. Policijai pavyko nustatyti ir sulaikyti 7 sukčius. Šios bylos jau pasiekė teismą. Pareigūnų teigimu sukčiai veikia labai išradingai. Apgaudinėdami žmonės, dažnai sukčiai jie patys ir nuvyksta ir apsižiūri, galima gauti tų nuotraukų vaizdų iš visų internetinių tinklalapių, suformuoti savo pasiūlymą, tuomet visuomet reikia realiai įsitikinti, nuvažiuoti, nuvykti, susitikti su konkrečiu žmogumi, taip pat įsitikinti jo asmens tapatybę, paprašyti asmens dokumento, pinigus niekuomet nereikia pervedinyti ir šiaip turėtų būti visuomet pasirašoma sutartis. Sukčiai naudojasi to, jog studentai dažniausiai ieško, kaip kuo pigiau išsinuomoti būstą, todėl pateikė įtartinai žemos kainos pasiūlymus. Nuomininkus sukčiai suranda pagal internete jų patalpintus skelbimus. Skelbiama, kad tai labai greitai, kad tai paskutinis pasiūlymas, kad kas nors atsisakė, kad visuomet sukelia įtarimą, jeigu būna kaina, kuri ženkliai skiriasi nuo kitų pasiūlymų, jeigu yra ženkliai žemesnė, nes kainos yra žinomos, tai gali sukelti taip pat įtarimą, kad tas pasiūlymas nėra realus. Niekada nepalikinėt avanso už gražias akis, už gražų žodį ar už dar kažką. Jeigu palikinėjamas avansas, užstatas už tą buto nuomą, tai jis turi būti paliekamas įforminant tą raštu. Pasirašant sutartį, pasirašant nuomos sutartį arba rezervavimo sutartį dėl to būtų nuomos. Negali būti paduodami pinigai ir sakoma, gerai, grįšiu po 2 dienų ir tada jūs man išnuomokit. Tam, kad netektų įsigyti katės maiše, akivaizdu, jog reikia įdėti nemažai pastangų, todėl skubi paieška ir derybos negarantuoja, jog išsinuomosite norimą būstą. Oficialią, legalią, teisišką nuomos sutartį rekomenduojam pasirašyti tada, kada jūs apžiūrėjot būtą, susiderinot visas sąlygas, terminus, kiek laiko gyvensit, kada įsikraustysit ir panašiai, ir tuomet sėst prie stalo ir pasirašyti. Sudarant sutartį būtent nuomotojui, niekuomet nereikalinga asmens dokumentų kopija, užtenka vardų pavardės, jo gimimo datos ir gyvenamosios vietos. Šiuo metu Kaune bendrabučio tipo butą, o tokiesnėme rajone galima išsinuomoti nuo 150 eurų. Mėgamajame rajone pilnai įrengta butą 2 žmonėms nuo 320 eurų, centre nuo 450 eurų. Taip pat nuomininkams dar teks sumokėti ir komunalinių patarnavimų mokesčius. Kauno savivaldybė didžiuojasi sumažinusi laukiančiųjų socialinių būstų skaičių. Tačiau suskaičiuoti, kiek tokių būstų dulka tušti ir nenaudojami, kol jų savininkai uždarbiauja svetur, pasirodo negali. Skolų išieškojimo bendrovė socialiniuose būstuose gyvenantiems skolininkams be perstojo siuntinėja raginimus, šie nereaguoja, mat dažniausiai nelegaliai darbuojasi užsienyje. Taigi susimokėti skolas nori, nenori teks savivaldybei, o konkrečiai mums visiems mokesčių mokėtojams. Čia yra 1,5 kambario socialinis būstas. Jame registruoti 4 asmenys, kurie jau 2 metai kaip negyvena. Būstas yra praskolintas. Čia uždėta plomba. Kitaip tariant, reiškia, kad įeiti į šitą būtą nebeįmanoma. Tačiau jis stovi tuščias. Namo gyventojai atsikvėpė. Geriau tegu būtas stovi tuščias, nei su jame gyvenančiais probleminiais žmonėmis. Mat šie triukšmavo ir visaip drumstė gyventojų ramybę. Tačiau triukšmadariams dingus, žmonės vis dėlto sunerimo. Esą būtas visiškai paliktas likimo valiai. Niekas dėl jo nesiteirauja. Tik skolas išieškančios bendrovės nuolat siuntinėja raginimus susimokėti. Ta juostelė yra,
tų raštų vis daugėja ant tų durų, kažkas tai nuplėšė tos raštus ir tą pašto dėželį išvalo. Kiek suprantu, va šitą, va matot. Niekas negyvena tuščias visą laiką, nes jie pabėgė, skolos didelės, pijokamai buvo už durų, niekas nesirūpina, jeigu savivaldybės butas, tai jisai turi būti tikrai, yra normalių šeimų, kad jie galėtų gyventi, kad jie galėtų žiūrėti, o tvarkytis, o dabar šitokios skolos ir nieko nedaryt, ir nei šildymai, nei nieka, niekas jokių mokesčių nemoka. Yra žmonių, kuriem reikia gyvenamą plotą, o čia stovi tuščias butas. Tačiau savivaldybė tikina, kad butas jau pastebėtas. Esą ant durų užklijuota juostelė byloja, kad pakanka keleto patikrinimų ir antstolis fiksuos, kad socialiniame būste niekas negyvena. Kiek tokių bešeimininkių socialinių būstų Kaune gyventojai galėtų pasakyti, o savivaldybė tiksliai nežino. Tokie būstai yra mūsų pats pagrindinis akiratyje tai taikinys. Ir tokių būstų mes nuolat ieškome pasitelkdami ir mūsų būsto nuomos administratorių, taip pat savivaldybės darbuotojai nuolat tikrina tokius būstus, tikrinam mes be abejo savo visus nuomininkus, tai tik tai turėkime omeny, kad jų yra apie 3,5 tūkstančio, todėl neturime tokių išteklių, kad greitų metu sutikrinti visus ir žinoti tą informaciją labai tiksliai ir trumpam laiko etape, bet nuolat gauname įvairių pranešimų tiek iš administratorių, tiek iš gyventojų. Kaune per metus iš socialinių būstų nustačius, kad jų gyventojai negyvena metus ir daugiau, buvo iškraustyti 80 žmonių ar šeimų. Per keletą metų laukiančiųjų socialinių būstų Kaune sumažėjo nuo 3000 iki 800. Tačiau valdininkai giriasi, kad sumažinti socialinių būstų poreikį jiems pavyko drastiškai braukiant laukiančiuosius iš eilių. Esą todėl, kad pretendentai nepristatė finansinę padėtį liudijančių dokumentų. Pravieniškių pataisos namuose pastaruoju metu kylantys skandalai tik patvirtina, kad šalies įkalinimo sistema yra gilioje krizėje. Čia trūksta ne tik prižiūrėtojų, bet ir vaizdo kamerų. Tuo galėjo įsitikinti ir iš anksto apie savo vizitą nepranešę Seimo kontrolieriai, kurie konstatavo Pravieniškių pataisos namų didžiuosius skaudulius. Tai jog čia katastrofiškai trūksta prižiūrėtojų, bei neveikia daug vaizdo kamerų. Su veikiančiamis vaizdo kameromis situacija neką geresnė. Vaizdas monitoriuose vos įžiūrimas. Apie tai yra pasakojęs ir laikinasis Pravieniškių pataisos namų vadovas. Vaizdo stebėjimo kameros yra pasenę, jos yra arba dalinai rodo, arba pakankamai menkai. Monitoriai irgi morališkai atgyvenę. Nėra galimybės nuolat užtikrinti priežiūrą su dabartinėm pajėgom. Šiai dienai pamainoje yra 9 prižiūrėtojai ir tai vidutiniškai toks skaičius. Vizito metu Seimo kontrolieriaus patarėjai išsiaiškino, kad Pravieniškių pataisos namams reikalinga pagalba iš policijos departamento, kuri padėtų nuolatos stebėti prie įkalinimo įstaigos esančias teritorijas, nes prie įstaigos teritorijos nuolatos slepiamos permetimi paruoštos siuntos. Tokiu būdu į pataisos namus patenka draudžiami daiktai. Mobilaus ryšio telefonai, SIM kortelės, naminė brakė. Kokiais keliais keliauja? Įvairiais telefonai, didžiausia dalis turbūt permetimai. Tikrai nesakau, kad negali būti įnešami, įvežami ar kitaip darbuotojų pareigūnų, aš to tikrai nesakau. Visokių dalykų būna, turim ir tokios patirties, bet didžioji dalis yra permetimai. Įkalinimo sistemos atstovų teigimu šias problemas galėtų išspręsti naujo tipo kameros. Tokios jau pradėjo veikti Pravieniškių teritorijoje, jas jau keliami pirmieji nuteistieji, o likę laiką leidžia pastatuose, kuriuose padėti sunku suvaldyti. Geriausia išeitis tai būtų kamerų tipo patalpos, kur nuteistieji būtų mažomis grupėmis, po vieną kamerą laikome, po du, po tris, būtų nuolatinė jų priežiūra. Tada mes galėtume kalbėti apie tai, kad darbuotojai jau, jeigu kas nors būtų, tai jau būtų darbuotojų nekompetencija ar dar kas nors. Šiai dienai jūs patys matot, kokios yra patalpos ir kiek žmonių gyvena vienoj patalpoj. Jeigu mes turim patyčias vaikų darželį ir mokykloje, tai čia pas mus, kur yra surinkti ne patys geriausi visuomenės atstovai, tokių patyčių, aš nemanau, kad išvengsim, kai jie bus dideliais būriais.
Vis tik šiuo metu įkalinimo sistema tik kapstosi problemų duobėje, tuo metu, kai ne vienerius metus jai buvo skiriamos milijoninės sumos modernizavimui. Tad kur tie pinigai nukeliavo, nėra aišku. Aišku tik tai, kad pertvarkos čia būtinos neatidėliotinos ir esminės. Tuo tarpu su žiniasklaida bendraujantis bausmė Pravieniškėse atliekantis nuteistasis atvirai pasakoja apie sistemos pikžaizdes. Šiuo metu Pravieniškių pataisos namai atviroji kolonija yra tapę tarsi įkalinimo įstaigos veidrodžių, atspindinčių pačią sistemą kamuojančius skaudulius. Apie juos viešai kalba nuteistieji. Vienas jų Saulius Jurevičius. Jis bausmę atlieka atvirojo kolonijoje, iš kurios gali kasdien išeiti, naudotis mobiliuoju telefonu, dirbti. Atvirojo kolonija bausmę atliekantis nuteistieji privalo patys save išlaikyti, jiems nepriklauso maitinimas. Apie sistemos pikžaizdės atvirai prabilęs nuteistasis buvo priverstas išeiti iš darbo, nuteistųjų darbinimo įmonėje mūsų matai. Jam esą liepta parašyti pareiškimą. Nurodžiau priežastį, kad spaudimas yra kildinamas iš jų pačių dėl duotos informacijos žiniasklaidai. O nerašyti jūs negalėjote? Negalėjusi, mane iš kalidriaus įstumė į sekretorijos kabinetą ir sako, staigi rašai. Įprastas dalykas, kai nuteistieji nukenčia nuo administracijos už tai, kad viešai pasisako. Kaip nurodo pašnekovas, šiuo metu galintis užsidirbti nuteistieji į rankas te gauna tik 140 eurų, o likusi dalis pasiekia įmonę mūsų matai. Akivaizdu, jog pragyventi už tokią sumą sudėtinga. Nuteistasis susiranda pats kaip ir darbą už teritorijos ribų, tačiau apie tai sužinojęs mūsų matai perima sutartį, neleidžia sudaryti dvišalį sutarties nuteistajam, kuris gautų socialinės garantijas ir pilną darbų užmokestį, perima mūsų matai ir mūsų matams tada darbdavys įsipareigoja mokėti nuteistajam minimalų darbų užmokestį, tačiau tas minimalus nepasiekė pačio darbuotojo. Tai mūsų matai kaip įdarbinimo įmonė pasima 200 virš eurų nuo nuteistojo. Šiuo metu mes tikrai jaučiamės vergai, mes kartais netainame į darbą nevalgę. 7 kart lygtinai teistas Saulius po jo viešų pasisakymų sako jaučiantį spaudimą. Bijau dabar, kad nebūtų sikratyta, nes patalpa yra, suprantate, gyvename 14 žmonių, jinai yra kaip ir bendro naudojimo kambarys, jį gali rasti lovoje pakištą ir narkotikų, ir dar ką nors uždrausta. Tai aš nesu garantuotas, kad to neatsitiks, nes tokia praktika iš tikrųjų yra taikoma šičia. Nuteistasis ir šį kart viešai įvardė tai, kad Pravieniškėse yra susikaupę daug problemų, kurios nesprendžiamos metų metais. Ne vienas pareigūnas yra patrauktas baudžiamo atsakomybę, ne vienas, pareigūnas pasitraukė iš gyvenimo. Tai aš manau, čia yra bendra grupė žmonių suinteresuotų, kurioje jie dalinasi tuo dideliu kasniu, tai finansais. Kol kas sunku spręsti, ar yra vilties, jog situacija dėl valstybės įmonės mūsų matai veiklos pasikeis. Tačiau jau keičiamas įmonės vadovas. Įmonė reorganizuojama į viešą įstaigą. Čia numatyta ir daugiau permainų. Prieš 10 metų Rusija pradėjo karą su Gruzija. Ta proga Seime atidaryta fotografijų paroda įamžinusi Sakartvelo žmonės ir šalį per visus 10 metų. Parodoje fotografijų istorijos praėjus 10 metų nuo Rusijos karinės agresijos Sakartvele ir jo žemio okupacijos, didžiausias dėmesys skiriamas vienai sudėtingiausių šio laikinio pasaulio humanitarinių problemų – priverstiniam gyventojų perkelimui. Fotografijos pasakoja maždaug 500 000 šalies viduje perkeltųjų asmenų ir pabėgėlių iš šalies regionų istoriją. Visa tai buvo pabrėžta ir parodos atidarime. Tai yra didelis malonumas kalbėti ir girdėti čia pavadinimą Sakartvelą arba girdėti pavadinimą Kartvelų kalba. Ir labai džiaugiuosi, kad mes tą žodį savo kalboje jau įsteigėme, padarėme, kad jis būtų vartotinas. Bet kalbant apie parodos turinį, jis yra labai liūdnas. Karas visada yra neteisybė. Kare negalima pasiekti jokios tiesos. Ir karas yra netaikus politikos tęsimo būdas. Fotografijų parodoje siekiama didinti visuomenės informuotumą šiuo labai svarbiu klausimu, sako Sakartvelo ambasadorė Lietuvoje. Paroda galėtų priversti mus visus pagalvoti, ką galėtų padaryti tarptautinė bendruomenė, kad būtų užtikrintas ilgalaikis šios problemos sprendimas. Prieš 10 metų rugpjūčio 8-ąją Rusija pradėjo karinę agresiją Gruzijoje, okupuota net 20% mūsų šalies teritorijos. Žinoma, viskas prasidėjo daug anksčiau, dar Sovietų Sąjungoje, kai Rusija ėmė bausti Gruziją už mūsų proeuropietišką politiką ir norą būti Europos, o ne Sovietų Sąjungos dalimi.
Paroda ir nuotraukos iš knygos Šyraus Lietuvos laisvės gynėjų galerijoje pirmosiuose Seimo rūmuose bus eksponuojamos iki rugpjūčio 20-osios. Jas apžiūrėti galima penktadieniais atvirų durų valandų metu nuo 11 iki 15 valandos. Na ir žinių pabaigoje trumpai apie artimiausios paros orus. Dėkui, kad žiūrėjote ir gero šventinio poilsio rytoj. Artimiausią naktį debesuota su pragidruliais. Daug kur trumpi lietus, vietomis smarkus, kai kur perkūnija galima škvalas. Žemiausia temperatūra 13-18 laipsnių. Dieną debesuota su pragidruliais, daug kur trumpai palis, griaudės perkūnija. Vėjas vakarų šiaurės vakarų 7-12 metrų per sekundę, kai kur gūsiai iki 15-17. Aukščiausia temperatūra 20-25 laipsniai šilumos.